Jūs rungtyniaus prieš Saulę. Tikrai nelabai tai yra malonu. Čia gali kristi pirmasis įvartis ir jis krenta. Vilniaus Žalgiris veržiasi į priekį ir puikiai šią situaciją išpildo ne kas kitas, o Giedrius Matulevičius. Aštuntąją minutę sulaukė puikaus perdavimo. Galbūt ten ir Mantas Bertašius galėjo sužaisti sėkmingiau, tačiau pirma tokia kiek aštresnė ataka ir Giedrius Matulevičius gražiai suklaidino vartininką, nebuvo ten ir taip paprasta pasiųsti kamuolį į vartus, nes ir Carlosas Eduardo buvo vartų stačiakampyje, bandė ištraukti šį kamuolį. Na, bet minė. Matulevičius. Karašima. Perdavimas į dešinę. Diviontalis. Sustoja rumūnas. Geras jo perdavimas. Proga ir 2-0. Vilniaus Žalgiris 56 minutę. Paulius Golubickas muša įvartį ir puikus Diviontalio perdavimas. Dar puikesnis Pauliaus Golubicko kamuolio stabdymas ir išpildymas. 2-0 ir labai svarus žingsnis pergalės link iš Vilniaus Žalgirio ekipos. Dar kartą ši situacija. Nespėjo ten Benas Šatkus, na, tikrai puikus Pauliaus Golubicko pirmasis lietimas ir žinoma smūgis tikrai labai geras. Mantas Bertašius neturėjo jokių šansų labai traukti, bet galbūt ir netikėtas kažkiek bandymas buvo Arpadui Tordajui, bet apibendrinus tikrai gal net geriausia mačas šiame sezone žaidžia šis vartininkas iš Rumunijos. Dar vienas kampinis smūgis galva ir vėl Arpadas Tordajus ir įvartis, muša įvartį Benas Šatkus, švelnina rezultatą. Arpadas Tordajus ten visgi ne Benas Šatkus, Antonio Lara griebė kamulį, dar iš pakartojimo pasižiūrėsiu, bet na taip, panašu, kad ten Antonio Lara, nes Benas Šatkus jau anksčiau buvo grįžęs į gynybą, bet dar kartą pasižiūrėkime, Arpadas Tordajus ten vos stebuklo nesukūrė toje situacijoje. Kai atrėmė pirmąjį smūgį galvą, bet dar žinoma, dar kartą pažiūrėkime pakartojimą, ne, smūgiavo Benas Šatkus. Man irgi tai pasirodė, Tordajus komanda išgelbėjo, bet tiesiog ryštingiau sužaidė už Miroslavą Mazurą Antonio Lara. Išimas kamuolys, atšoka jisai prie Žolio Bapesų, šis jį muša toliau į priekį. Vėl Sizinija. Iš karto jau dešiniajame krašte Brazilas, baudos aikštelėje daug bangos žaidėjo, pavojingas perdamas ir 2-2! 2-2 lygina į rezultatą Gargždų banga, ar Robertas Vežiavičius lietė kamulį, ar kažkuris kitas žaidėjas, mes netrukus pamatysime, bėga Vežas pas Tigrų ekipą, bet nesvarbu, kas ten paskutinis lietė kamulį, ar Sizinija, ar Robertas Vežiavičius, rezultatas yra 2-2 ir gaila Arpado Tordajaus, nes na, čia paliko jį komandos draugai savotiškam sušaudimui, dar kartą pažiūrėkime, na greičiausiai Robertas Vežiavičius lietė kamulį, iš tos kameros taip gerai nesimato, bet na faktas, kad nei Miroslavas Mazuras tikrai savo akcijų per šitas minutes nepasirinko.